Sveiki atvykę į Ovako Racing Akademiją. 3, 2, 1, start. Aha. Ilgokai nesimatėme, daug čia įvyko dalykų. Ir su automobiliu, ir su žmonėm, ir su visų progresu. Tai truputį apie tai išsiplėsiu, papasakosiu, kaip kam sekėsi, kas mums pavyko, kur pavyko laikytis plano, o kas įvyko visai ne pagal planą ir galbūt net geriau. Kalbant apie automobilį, Z4 mūsų, mes turėjome 4 gal pagrindinius tikslus. Įvertinti ir nuspręsti, ar reikia keisti pavarų dėžę, įvertinti, ar reikia keisti galinį reduktorių iš tokio perdavimo, koks yra, į šiek tiek lėtesnį ar greitesnį, kaip ten be pasakysite, ir vairo kolonėlės. Klausimas, ar įmanoma pakeisti į tokią vairo kolonėlę, kad reiktų mažiau vairo sukti, tam pačiam ratų pasukimui atlikti. Taip pat dar važiuoklės klausimai bei einamieji darbai. Amortizatoriai, kaladėlės, stabdžių diskai, jūsų įvardinkit, kas ten dar. Nuo to viskas ir prasidėjo. Tada, aišku, atėjo klausimas, kada mes tą darom. Pirmai vertinam automobilį, maždaug ką čia galime pasikeisti, kiek kas kainuotų, kur ko eina gauti, kokių variantų yra ir per kiek laiko ir kaip toliau. Ir pradėję važinėti supratome, kad mechaninė pavarų dėžė tikriausiai padėtų. Ko tikrai reikia, tai galinio reduktoriaus blokiruotės, važiuoklės šiek tiek tokių pakeitimų, originaliame lygyje, sakykime taip, gal šiek tiek geresnių amortizatorių, gal dar kažko. Įvykus pirmai treniruotei mes pamatėme, kad tikrai reikia daug dėmesio skirti vairavimui. Nusprendėme, kad visas fokusas bus į treniruotės labiau negu į automobilio tobulinimą. Dar vėliau supratome, kad pavarų dėžę pakeisti ne taip ir lengva šiam automobiliui. Modelis jau šiek tiek naujesnis, kaip Life Circle Improvement BMW vadina tokį modelį, tai LCI ar kažkas tokio, mūsuose suprantama kaip faceliftas. Tai šis automobilis jau turi kitokį šiek tiek variklį ir akceleratorius yra nebe su trosu, o kompiuterio valdomas. Tokie visokie dalykai lėmė, kad mes pradėjome abejoti pavarų dėžės keitimu. Ar virš viso reikia ir kiek mes sugaištume, neturėjome jokių atsakymų, ar tai vyks per savaitę ar per mėnesį, o gal išsiardę iš viso užstriksime. Nusprendėme šitoje vietoje nerizikuoti ir smarkiai susikaupti į vairavimą, treniruotes ir sporto discipliną, taip sakyčiau. Tai tik gerai savaitėje ar dviem automobilis buvo atimtas iš mūsų, sakykime, treniruočių programos ir jame įvyko pakeitimai tokie kaip, tai pagrindinis pakeitimas iš tikrųjų, Limited Slip Differential, tai riboto praslydimo galinis diferencialas, apie jį aišku irgi viskas nebuvo taip paprasta. Ateik, pažiūrėk, kas vyksta, nėra galinio reduktoriaus, tai ir galinis reduktorius dabar yra viskas, apie ką sukasi mūsų mintis ir jausmai. Mūsų galinis reduktorius yra čia. Jis yra truputį kitoks negu paprasta 46 modelio, kur dar daug yra, biškiai Z-kės skiriasi tam tikri elementai, bet pagrindinė bėda su juo yra ta, kad jis yra neblokuotas. Tai matom, vieną laikydamas galiu kitą ratą prasukti. Tai iš čia ateina gale ir čia paskirstama į ratus. Ir įprastai, jeigu vienam ratui yra suktis lengviau, tai tas ratas ir sukasi, į tą ratą ir tenka gale. Tai mūsų tas netenkina, mums reikia, kad abu ratai varytų mus į priekį. Tai reikia blokiruotės. Tai yra viena, o to pačiu, kad jau reikia blokiruotės, tai kodėl nepadaryti ir geresnio perdavimo to reduktoriaus, kad mes turėtumėm geresnę trauką, o ne maksimalų greitį. Tai va, o su kuo mes čia susidurėm, tai su tuo, kad ne taip paprasta, nes tokiuose automobiliuose, išskyrus M modelius, kur viskas galinėje važiuoklė visai kitaip, nebuvo blokiruočių. Tai dabar reikia konstruoti. Kai nusprendėm, kad jau jo reikia ir kad dėsime, ir aš pasiknisau gerai savo ralinėme garaže, teko vieną BMW M3 truputį atpalaiduoti nuo kasdieninio važiavimo, sakykim taip, ją išardyti. Teko truputį ir RRR puslapiuose pasiknisti, teko truputį ir naujų dalių užsakyti, bet visą ką sukombinavusi, paaiškėjo, kad mes turime galų gale reduktorių, tokio kokio mums reikia. Ir negana to, dar ir trumpesnį šiek tiek parinkau iš kitų BMW modelių, truputį greitesnio perdavimo, jeigu taip galima sakyti, arba mažesnio perdavimo, kai automobilis greičiau gali išsibėgėti, bet pasiekia maksimalų mažesnį greitį. Tai yra labai naudinga street race čempionate, nes pagreitis ten yra viskas, maksimalių greičių ten labai didelių nėra. Reziumė yra toks, kad automobilis liko mažai pakitęs, nes street race ir negalima labai daug pakeitimų tam, kad atitiktų SGC3 reikalavimus.
Tai jis turi 3 litrų, iki 3 litrų variklį, jis turi pakeistą galinį reduktorių į trumpesnį, 3,62 karto originaliai buvo ir 4,1 dabar yra, tai va tiek automobilis pagreitėjo. Po to, aišku, vyko treniruotės. Treniruočių metu ten ko tik nevyko, automobilis kentėjo, vargo, kaito, supratome, kad vairo stiprintuvas perkaitinėja nuo tokio krūvio, žmonės yra 7, keičiasi vienas po kito. Besikeičiant žmonėm automobilis nespėja taušti, visą dieną ar pusę dienos važiuojant labai agresyviomis sąlygomis, tai reiškia nelabai didelių greičių, bet labai didelių krūvių. Kai automobilis labai staigiai startuoja, labai staigiai stabdo, labai staigiai suka, labai daug suka, o aš ant to labai spaudžiu visus, kad visi suktuvai yra daug, trasas sudėlioju visą laiką kuo agresyvesnės, nes viena iš programų esmių buvo išmokti greitai sukti vairą, nes negali važiuoti greičiau, negu moki sukti vairą kritiniai situacijai. Tai šitoje vietoje mes dirbame daug, todėl automobilis matėm, kaip kenčia. Pradžiai buvom šokę, kad jis nesugeba atlaikyti mūsų treniruočių. Užstringinėja vairas perkaitęs, galvojom, kad skystis burbuliuoja ar kažkas tokio. Eigoje pastebėjom, kad tai tiesiog elektrinis vairo stiprintuvas, tai tiesiog perkaitinėja, nėra normalaus aušintuvo. Bet šito dalyko pagal reglamentą daryti negalima, tai supratome, kad mums tiesiog reikia dažniau aptarti trasas bent kas pusvalandį, nes kitaip jis neatkenčia. Žodžiu, treniruotė įpusėjo, pamatėme, kad džiūna trasa, kad konkurentus aplenkti mums reikia labiau tam tinkančių padangų, tai keičiam iš slidžiai dangai skirtų padangų į nebeslidžiai dangai skirtas padangas. Labai gera tikro gyvenimo treniruotė, taip sakant, atkartojamas tikrų varžybų. Tai truputį pristaikė mes prie automobilio, truputį automobilis prie mūsų ir gavome, man atrodo, labai neblogą rezultatą. Ką geriausia mes darėm su ją, tai mes ją drožėm. Iš tikrųjų nieko nėra geriau. Aš mėgaujuosi, kai automobilis yra naudojamas pagal paskirtį, kai tiesiog rūksta dūmai iš visų galų, kur reikia ir tai daroma nebeprasmiškai. Kai matai, kai žmogus po treniruotės važiuoja žymiai greičiau negu įvažiavo ryte, tas saldu žiūrėti. Aišku, tas žmonių įsitraukimas mane labai nustebino. Bijojau, kad aš jam gadinu gyvenimus, kad jie įsitrauks į tai per smarkiai, kad pradės norėti būti lenktynininkai. Aišku, tame nieko blogo, bet tiesiog, kad nebūtų tokio. Ir tas progresas. Laurinas, pavyzdžiui, ir Viktoras, jie iš karto parodė esą jau šiek tiek lankę šito būrelio, sakykim taip, parodė kažkokio greičio. Tautvydas atrodė, kad atėjo visai nuo nevairavimo srities, bet irgi labai greit įsitraukė. O su Ignu man buvo ypač įdomu, nes jis sako, iš manęs iš vis lenktynininko net nebandykit padaryti, iš tikrai nieko nesigaus. Bet mačiau, kad ir jis suka vairą gerai ir daro dalykus gerai, tai tas irgi labai džiugino. Jolanta simuliavo dažnai, ateina, tai čia jai koks tai mytas vidury važiavimo, tai dar kažkas. Žodžiu, reikalų ministerija ten kiekvieną minutę jai. Bet irgi nepraleidinėjo. Matau, kad vos ne su myte dalyvaudama ten trasai vos nevažiuoja, tai gražu žiūrėti. Paulina buvo kažką praleidusi, bet grįžo su trenksmu, tiesiog iškart parodė, kad yra greita, tai labai malonu ją stebėti. Mindaugas irgi atėjo su tokiu kaip bombos proga, su klausimais, su visų požiūriu į visą tai ir taip toliau. Vairavimas iš pradžių toks atrodo, kas čia vyksta, lyg ir į posūkius labai nesuka, lyg ir nestabdo, lyg ir kažkas tai atrodo, kad ar iš čia pradės manęs klausyti ar nepradės. Žiūriu po truputį su savo klaidom susitvarkė ir pradėjo labai greitėti. Visi požiūriai man labai patiko ir tas žmonių skirtingumas ir visą tą atsinešus, visą komandą labai maloniai turėjom diskusijų tiek teorinių, tiek praktinių. Galų gale išryškėjo, kad Tautvydas gerą progresą labai daro, bet kaip ir sakiau, Paulina tada atėjo su labai, kažką pradžiai praleidus, bet atėjo su labai gera ugnelė ir tikrai parodė labai gerą greitį. Dažniausios klaidos buvo tokios, kad jie per švelnus su mašina, jie kažkaip nestabdo. Kai atrodo, laukia po ilgos tiesiosios agresyvus posūkis, kur reikia tikrai sumažinti greitį, bijo pristabdyti iki reikiamo greičio. Bet paskui pastebėjau, kad tiesiog kažkaip trūksta agresijos. Tai yra gerai, mieste jos visai nereikia. Bet kai matai, kad tiesiog buvo galimybė sustabdyti iki tokio greičio, kad, pavyzdžiui, nenuslystų priekis ir tas neįvyko, tai mane vienu metu pradėjo erzinti, aš galvoju, kas čia bus, kaip čia dabar reikės su to klausimu dirbti. Bet progresas įvyko, vieniem greičiau, kitiem lėčiau. Mano užduotis buvo irgi. Matau, kad kažkam šiek tiek blogiau sekėsi, su to daugiau laiko praleidžiu. Aš labai norėjau, kad visi išeitų kuo daugiau įgavę.
visiškai neturėjau jokio prioriteto, kas noriu, kad laimėtų. Ir jeigu matau, kad kažkas kažką praleidžia, tai truputį daugiau su juo padirbut. Labai norėjau to įnešti, kad finale visi susitiktų pakankamai greitai, kad neišryškėtų labai lengvai nugalėtojas. Turbūt kaip ir kiekvienam mokytojui arba tokiam netikėtam mokytojui, kad žiauriai faina yra, kai iš tavęs ima informacija ir tu jauties pats tobulėjantis iš viso to. Kaip atsiranda naujų klausimų, kaip tau pačiam iškyla momentų, kai tu galvoji, aha, čia viskas lyg tai elementaru, viskas kaip jam neaišku. Ir tada tik pradedi save kvestionuoti, kas čia, kur, kodėl vyksta, kodėl tokia trajektorija, ne tokia. Tik todėl, kad naujokui atsiranda naujas žingeidumo toks klausimas, kur jau būni užmiršęs, kaip gal pačiam ir buvo, o gal ir nebuvo. Lengva ir pačiam to vietoj patobulėti labai smarkiai. Taigi, turime automobilį, turime 7, jau sakyčiau, visai lenktynininkus. Pakeitėm reduktorių, keletą smulkmenų tam tikslui. Mums reikia hot lap varžybų, tokio finalo, kuris nuspręstų, kas 2 iš tų 7 važiuotų į paskutinį druskininkų čempionato, į paskutinį etapą street race, kuris vyks druskininkuose. Tai hot lapas tai vyks šitoj trasoje man už nugaros. Įsime tą patį automobilį, tos pačius lenktynininkus ir aš sudėliosiu jiem surprizą. Sudėliosiu naują trasą, kurios niekada jų netreniravau, tam, kad sujungti visą tai, ką jie išmoko. Aš mokiau truputį vienų pratimų, truputį kitų pratimų, truputį vienų posūkių, truputį kitų posūkių. Stengiausi juos padaryti pakankamai greitus tiesiosiuose, kas buvo nelengva, jie vengė spaust gasą, ir posūkiuose. Ir visi 7 varžysis, kas iš jų bus greičiausias. Tai va tiek, žodžiu, liko tik sulaukti renginio, sulaukti finalo ir išsiaiškinti, kas tie 2 greičiausi. Žiauriai pats laukiu, man pačiam labai įdomu, kas bus tie 2 ir kas važiuos į paskutinį etapą druskininkuose.